tai gerai, vakarai gina Navalną kaip Putino režimo auką. Ir įsivaizduokime dabar, staiga šitą vat, Putino nebėra, ateina Navalnas. Ką jam reikėtų sakyti? Jam dabar jie galėtų kažkaip vartytis iš kvailos situacijos? Šitą, jie vartysis iš geros, iš prastos situacijos tik tada, ar tai būtų Lietuvoj su tais visais, va, kur dabar susikūrė tas forumas Berlyne, arba dabartinė ta atstovybė Svetlanos, pasakysiu, kuriai kažkodėl suteikė ministras mūsų ambasados statusą, kas yra visiškas absurdas, arba šnekant apie Navalną visas, čia visur situacija ta pati, kol nepradės mūsų politikai ir jų, reiškia, patarėjai, ekspertai visokie, kol jie nepradės dirbti už gaunamą atlyginimą rimtai ir nepradės pirmiausia domėtis prieš priimdami sprendimus, su kuo jie turi reikalą. Nes aš nesuprantu, ypatingai mūsų laikais, kaip gali būti toksai nu, visiškai darželinukų naivumas, kai žmonės, vat, dabar vat, būtent ta ponia, kuri parašė tą šlykštų tekstą, reiškia viskas, nu, pilna tos informacijos. Bet jinai jau ne pirmi metai Lietuvoj, jinai pastoviai, atsiprašau, trinasi įvairiuose renginiuose, gražiai paveiksluojasi, atsistodama šalia premjerės, kitų politikų, ypač centro dešinės. Reiškia. Bet jos, pavyzdžiui, eskortas iš vietinių tarpo irgi labai įdomi. Ir asmenybė, reiškia. O jisai tuo metu lygiai taip pat infiltravusi į socialdemokratų partiją. Reiškia, nu vyksta absoliučiai, aš nežinau, nu, yra pas mūsų ir atitinkama struktūra, kurioje kažkada aš tarnavau. O pirmiausia, čia net nereikia jokių slaptų tenai, pasiklausimų, stebėjimo išorinio, taip toliau. Čia visiškai užtenka, nu, ateit po darbo, įsijunkit kompiuterį, taip sugaišt keliasdešimt valandų teks. Ir pagal raktinius žodžius, nu, žinoma, atsirenkant, reikia žiūrėti, koks šaltinis, koks autorius, galų galia, koks portalas, kokia jo reputacija, ir atsirinkti. Ir jeigu ta informacija visur tokia, kokia jinai yra, ir pagalvoti, tai ką mes čia įsileidžiam, su kuo mes čia bendraujam, su kuo mes aptarinėjam rimtus reikalus, tai ir, tada, ir kas iš tikrųjų visą šitą vairuoja. Tai tada man ir kyla klausimas, kas čia pas mus naudingi idiotai ir kas niekšai. Gali būti taip, kad egzistuojant jau 30 mečius egzistuoja institucijos, mesgi negalim visko amžinai nurašinėti gudžiam sovietiniam šleifui. Jau suprantat, jau tas dalykas, kai jau nieko nebeturi ką pasakyti, tai tada sakai, kad čia sovietinis palikimas. Taip, bet, kas jau gudžiausia, darosi jokinga. Taip, nes yra Tarptautinio santykių politikos mokslo institutas, jisai iškepa tų specialistų, kurie turėtų matyti ir žinoti ir viską. Ir Kaune toksai dar yra. Ir Kaune yra, Vytauto Didžiojo universitete yra padalinys, ir buvusi Minsko milicijos mokyklos filialas apšauktos universitetų irgi egzistuoja. Ten irgi... Gal miškite klausimą, neplatinkim, nes aš pamiršiu taip, pradžios. Taip, bet kodėl? Tai ką visi kvailiai arba niekšai? Ar visus užarbavo? Aš pabandysiu atsakyti šiek tiek trumpiau, bet manau, esmė bus... Aš tiesiog stebiuosi. Esmė bus suprantama. Aš priminsiu, prieš 14 metų buvo vadinamasis valstybininkų klano skandalas, kai paaiškėjo, kad mūsų šalyje vyksta valstybės užvaldymas. Kai tam tikros grupuotės asmenys, kurie, tiesą kalbant, už nieko neatsakė, nu jie buvo ten visokie patarėjai, viskas, bet šiaip tai ne jie parašus dėdavo, kažkas kitas, bet jų buvo pilna ir Adamkaus prezidentūroje, ir valstybės saugumo departamente, žiniasklaidos priemonėse, pavyzdžiui, TV3 ir daug kur kitur, bet ypatingai daug buvo užsienio reikalų ministerijoje. Reiškia, ir galėjo baigtis iš tikrųjų galbūt Lietuvai liūdnai, tačiau įvyko tas Seimo nacionalinio saugumo komiteto, jo pirmininko Matulevičiaus vadovaujama, reiškia, komiteto šito tyrimas. Ir turėjo pasitraukti, kaip jau mano minėti, šitie asmenys, kurie buvo pastatyti vadovais Užsienio reikalų ministerijos ir valstybės saugumo departamento.
O pats valstybininkų klano pilkasis kardinolas, atsisakęs visų diplomatinių regalijų, irgi kažkur tuo metu liktai įsigando ir pabėgo. Bet kas buvo blogai, kad tai ne viskas nebuvo padaryta iki galo. Vis dėlto, aš tai žinau, ne aš vieną žinau, bet oficialiai, kasgi paskyrė į VSD vadovą ir URM vadovus, KGB rezervo karininkus, nu, čia tie patys valstybininkai, jo. Bet į tai kažkodėl atsakyta nebuvo, va ta pabaiga buvo taip užmuilinta. Ir dabar, kada iš pradžių prasidėjo ta su ponia Sveta bakanalija, tas suteikimas jai vos ne diplomatinio statuso ir taip toliau, pirmas mano, aš pagalvoju, gal žmonės tiesiog nežino. Galvoju, ir jį aš paimsiu, kaip durnelis, koksai parašysiu straipsnį, sudėliosiu visus faktus, nu ir gal jie pamatys ir pagalvos, o, ką mes čia pridirbom. Ir kol aš galvojau, kaip tai padarius, aš sužinojau, kad tas pats pilkasis kardinolas oficialiai buvo, spaudoje, visur, internete visur buvo. Kad jisai ketina, kad jis yra jau tikrinamas, ten, nu, yra procedūros tas pats VSD, STT, ten turi tam tikras pažymas pateikti. Ateiti patarėjų, vyriausių patarėjų, pas užsienio reikalų ministrą, kuris visą tai padarė, nu, ką aš minėjau su ponės vietą. Nu, tai man iš karto pasidarė aiškus atsakymas. Tai tikrina, ketina, o de facto tai tas jau yra. Reiškia, ir tada čia jau nieko čia, viską jie puikiai supranta, tik būna žmonės dėl kažkių priežasčių kažkas nuo kažko priklauso. O jeigu tą gyją, to priklausomumą toliau bandyti atsekti, tai paprastai atsiduria tie galai, tiksliau pradžios visai valstybėje ne NATO ir ne Europos Sąjungos narėje. Taigi, kaip matom, tas neformalusis Lietuvos direktoratas, kaip čia kartais sako Rūta Janutinė, aš įmatas menas vandėvo valstybininkų klanu, Valdas Vasiliauskas yra pavadinęs žydrųjų albinų klanų, kažkas sakė, kad tai rūžavėjai flamingai, kaip tik norim taip vadinkit, jis egzistuoja, jis niekur nedingo. Na ir jam, jis šiuo metu sprendžia, kas čia pas mūsų kaimynose demokratinė opozicija, ką remti, kam skirti pinigus, ką finansuoti ir ko ne.